Gerai, kad jie trinį išėjo tai, kas buvo prieš 5 sekundės. Bet matosi, kad akis išvarvėjusios mano. Tavo reakcija išvarvėjusios akis ne, nes mato. Ne, na, eik tu savo valandą į kompą pasižiūrėjau šakės. Sveiki, įsijungi. Rimtai? Valandai, sako, valandą į kompą pasižiūrėjau. Ne, bet supranti. Padribėjau stipriai. Žiūrėjimui nelygus. Aš drebančiam rankom, va, dėl ko mes žiūrėdami į akis galime ir žiūrovui pasakyti, vėluojam 10 minučių. Kai tu intensyviai kažką darai ir tave spaudžia laikas, tas ta valanda prie kompo, jinai visai kitokia yra. Tu negali sulyginti to, žinai, knapsėjimo prie kompo. Tai va. Tai va. Nu, žinokit, vyrukai, aš pasakysiu jums paprastai, atrinkau 2,5 A4 lapo, turim tiesioginę transliaciją, kurią skiriam specialiai mūsų pliusams, tai ir jūs rašysit komentarus, reaguosit į mūsų pezalus. Labai intensyvus podcastas laukia, turim ir video medžiagos, turim laiškų gavę, turim dėžę Jonas kažkokią tai rinkiminę iš VRK atsinešęs. Dėžės, STT čia atsiuntė. Iš STT jau pas mus eina. Nu, dirbam. Laiko klausimas buvo, aišku, visada. Tai va. Žekernį mūrį iš karto sako, sveiki, klausau, vairuoju ir rašau, jei gausiu baudą, atsiųsiu į paskutinius ofisą. Normalu, čia yra mūsų kasdienybė, aš taip visą laiką darau. Klausyk, vairuok, bet nerašyk, ne? Nerašyk. Žiek, imam jauti už karšenės. Lukas Barzdenis sako, kaip ten su tų džemperių situacija atspėjus Final Four laimėtoje? Mes palapiniai savo fanų zonai mėtėm į dėžę lapelius, įmetė 1500 žmonių. Balsavimus žmonės spėliojo mūsų fanų zonai, kas bus MVP ir kas laimės Eurolygą. Galėjo vienas žmogus įsio 4 mest. Čia dar apie džemperius Milda klausė. Viską atrinko, visus tuos sukčiautojus, kur ten geras. Buvo kas ir 6 metės, to pačiu e-mailu, viskas buvo atrinkta ir išmesta. Čia buvo 2 konkursai, vienas buvo YouTube komentaruose, tai dabar supratau apie kažneką, kur 3 džemperius pralošim už tą patį, o kitas vyko gyvai pas mūsų fanų zonoj, kur va tuos lapelius turėsi nešis. Tai iki YouTube ateisim, artėjam. Šitas, o dabar telefonas, iPhone'as? Šita savaitė yra tokia artėjimo savaitė prie reikalų. Mhm. Sibetas įsteigė telefoną. Milda sudėjo 1500 kortelių, tvarkingai surušiavo. Mhm. Ir turim apie 200 su viršum teisingų atsakymų. Taip. Parodyk žmonėm, kad ten tikrai tie lapeliai yra. Viskas sudokumentuota tvarkingai. Čia yra teisingi atsakymai. Tiek teisingų atsakymų buvo? Čia yra tiek teisingų atsakymų, virš 200, o viso buvo virš 1500 užpildytų kortelių. Tai tiek žmonių spėjo, tai mes tai primetėm, kiek galėjo per tą savaitgalį žmonių apsilankyti. Ta prasme, nupildė tikrai ne visi, pildė net ne pusė, pildė net ne trečdalis, koks ketvirtis užpildė, aš taip spėčiau. Tai bent kokie 6000 žmonių turėjo prasisukti per tą savaitgėlį toj mūsų zonai. Wow. Žiūrėk, reikia atrinkti vieną lapelį, kuriam Sibetas dovanojo iPhone 14, ne? Gal darom taip, žiūrėk, tu paimk trečdalį. Lemba iPhone'o, klausimas sprendžiasi. Tu paimk trečdalį. Wow. Aš paimu trečdalį. Jeigu... Metam į orą, link leko, kas nukrenta arčiausiai leko, bet taip pasklaidam. Bet čia sugriausim, žinok. Nesugriausim. Sugriausim. Žiūrėk, ant skaičiaus 3. Nesugriausim. Gerai, jeigu graikas. O kas paskui rinksta visą šiušlyną? Aš surinksiu, nepergyvėjau. Dabar, žiūrėk, vienas. Ne, nedarom. Nu, hebra, nu nebūkit stabdžiai, jo tai man. Čia bus labai blogai. Du. Čia bus labai blogai. 3. O kur metam? Nu, chuinia, koks skirtum. Gerai, lekai, kas arčiausiai. Čia tas tavis. Ne, prileko. Kas arčiausiai leko, nukrito, lekas paduos dabar. Ten bus nugalėtojas. Nu, pasiimk šitas arčiausiai. Lekas brėžė liniją. Arčiau tau brėžė liniją, taip tarsi diską matuotų, kiek numetė. Turim laimėtojo iPhone'o. Taip. iPhone 14 laimi. Madrido Real ir Walter Tavares. El Pedro. Ir žiūrėk, nėra e-mailo? Įmanoma įskaityti čia e-mailą, ar ne? Jo, įmanoma. Pasakyk e-mailą. Pavardė žmogaus Žilinskas. Rimtai? Jo. Viskas, ramu, parašysim jam. Žmogus pavardė Žilinskas, nesakom viso e-mailo, visas e-mailas yra dar ten toks gudresnis, bet jo, Madrido Real, Tavares ir Žilinskas. Super, sveikinam Žilinskui. iPhone'o taip palaimė. Tai va, o iš tikrųjų, jo, užsidarėm čia tą zoną, šiandien užsidarėm zoną pilnai visų šito žaidimų, bet čia turim visokių švenčių. Vakar buvo lygiai metai, kaip mes BN Plusą paleidom, savo BN Plusą savo platformai. Iki tol mes
Turėjome patronus, per Patreon darėme prenumeratas, o pernai, gegužės 25 startavom, tai šiom dienom tie, kas pernai įsigijo metinės prenumeratas, nenustepkit, kad jūsų kortelė bus nučaržinta. Pinigais tiesiog metai praėjo ir jūsų kortelė vėl čaržinama, bet jūs sutaupėt pinigų. Jeigu būtumėt mokėję kiekvieną mėnesį po 5 eurus, būtumėt sumokėję 6 eurų, sumokėjot 10 eurų, 10 eurų. Sutaupėt, tai žodžiu, visiems ačiū tiem, kurie mus remia nuo pirmos dienos, tokių yra krūva, iš tikrųjų didžiulė, didžiulė krūva, pas buvau pamiršęs tie skaičiai, kokie šiam dienom čia eina, tai primena, kad labai daug žmonių patikėjo tą idėją ir nuo pat pirmos dienos mus remia. Tu ar teisinga viešai žiniasklaidą ateisti žaidėjus, atsisakančius aukoti vasarą su šeima ir mažais vaikais, vardant žaidimo rinktinėje? Gal tiesiog laikas priimti faktą, kad laikai pasikeitė ir žmonės turi pilną teisę rinktis, žaisti už rinktinę ar ne? Įsižeidimų už nepakvietimą praeitie į šį klausimą nepatenka. Ir tada Karolis Pupininkas dar keičia visiškai pusę laivo plaukimo. Ar galime paprastai mirtingai padiskutuoti mūsų žvaigždžių nenorą atstovauti Lietuvai? Atvirai atsakykite sau, kiek valandų per savaitę dirbate, kiek uždirbate, kiek sportuojate po darbo, bet vis tiek važiuotumėte atstovauti Lietuvos rinktinį, nesvarbu, kokį vaidmenį jame darytume. O čiagi pavargo, turbūt nuo gero gyvenimo pavargo, suprantu traumą, bet visa kita nėra pasiteisinimo. Dirbu pusę paros kasdien, po darbo važiuoju sporto salę ir ant viršaus ir vaikštu ir bėgioju, ir krepšinį žaidžiu, ir metus be atostogų, o į rinktinę važiuočiau ir rankštų. Šlosti padavinėčiau, tik kad Lietuvai atstovaut. Skambu kaip pensininkas per sodros, nu bet tokia realybė. Geras rentas, šiaip Karolį Pupininkai, geras rentas. Ir tada vėjas galiausiai viską finalizuoja. Tai gal reikėtų į rinktinę nevažiuojančių žaidėjus paduoti teismą? Aš siūlyčiau dar jiems nukapot po vieną pirštą, žinai, kaip senais gerais laikais tiesiog. Vat netvažiavai rinktinę, dėdi mažylę ant stalo, baim ir vat visi žinos tada, kad tu nevažiuoji rinktinę. Jeigu jų draugų ausis jiems siūsti į namus pradžioje kaip perspėjimus? Irgi variantas. Dar prie gėdo sienas pasakyti ir iš kiaušinio apmėtyt gal. Nu, tai aš manau, kad šiuo metu tau užsiminėja. Žmonės, aš šiaip nesutikčiau su Ramūnu Dzemyda, kuris sako, kad ar teisinga viešai žiniasklaidoje teisti žaidėjus, atsisekančius aukoti vasarą ir su šeima, bla bla bla, nenorinčių žaisti. Nu, čia vėl ta situacija, kur kaip ir Maskaliūnas kažkada sakė, jau su kibiriukai stovi, niekas nestovi. Aš ir dabar net nelabai matau, kad žiniasklaida ypatingai tarkuotų žaidėjus. Čia gal turim omenyje žiniasklaidoje, tai čia turim omenyje gal federacijos vadovus, tą patį Balčiūną. Ai, tai kad jie per žiniasklaidą, ja. Okay. Nes pati žiniasklaida man atrodo, kad gal aš ne viską aišku perskaičiau, bet neatrodo, kad autoriniai straipsniai labai būtų smerkę žaidėjus. Ne, tai žinai, tai mes nesmerkėm Ulanovo, nes jisai yra baskinius akcininkas. Tai čia savininkas, aš noriu teisės tada. Čia viskas aišku yra, kodėl taip. Lieka trys blogiečiai, kuriuos šiaip reikėtų pasmerkti, nes jie nėra akcininkai. Lekavičius, Gidraitis ir Grigonis. Ir Grigonis. Gal taps akcininkais dabar. Va tada išsipirktų tylą, bet kadangi, ne, nu čia aišku. Ne, Ulė tai malodės, bet tie trys tai gaižiai visi. Prasme, tie taip tižonai kapitalas. Wow, wow. Nu, dugna pramušė visai. Ulė tai kaip Ulė, žinai, turi reikalų. Šiaip, jeigu kalbant apie federacijos tos komentavimus, man tai čia tikrai atrodo, kad pritrūko galbūt komunikacijos jiems viduje ir dabar yra kalbama viešai kažkodėl bandoma skalbti šitą reikalą. Įdomu, kiek tas klausimas buvo bandomas spręsti privačiai. Kiek įdomu, jie bandė šnekėtis, kiek bandė aiškintis priežastis taip toliau, nes aš manau, su kiekvienu iš jų keturių pasikalbėjus asmeniškai, tu išgirstumė jų argumentus ir tie argumentai būtų svarūs ir aiškus. Arba ne. Arba ne. Arba ne. O kas čia, kas merkia iš federacijos, aš praleidau? Nu, tas pats Balčiūno buvo pastebėjimas, kad Ulanovui tai paskutinė bene proga laimėti kažką su rinktinė. Tai čia pastebėjimas, čia, ar čia pasmerkimas? Tai fakto konstatavimas, ko gero, taip ir yra. Ulė 32. Atvari kitais metais olimpinės ir galės vėl laimėti. 3-1. 3-1? 2-2. Ai, nu. Ja. Okay. Taip? Nežinau, man tai tas žaidėjais, koks yra sukilęs tas, nu, realiai, nu, yra tos priežastys, kodėl jie neatvažiuoja, taigi ne savo, nesugalvoja, kad va, tiesiog norėsiu taip pasimti, nes nėra priežasčių ir viskas. Ir tas iškomunikavimas toksai iš tų vadovų, komunikacijos iš pradžių su žaidėjais nebuvimas, tai nu, man nepatinka, kokia daro ta vieša nuomonė ir kaip visi žmonės tai reaguoja. Ir realiai, kokių vadovų? Nu, apie Balčiūno tos irgi pasisakymus, kad čia po to pasako. Kad jie nekomunikuoja su žaidėjais? Jo. Kad tos, ar jie nekomunikuoja? Nu, tos komunikacijos nėra. Nu, tai gerai, čia kalbam apie tuos 4 Eurolygos žaidėjus, bet paprasčiausias pavyzdys ir Kulbokos, kuris irgi čia dabar garsiai yra taip
viešai nuteisiamas praktiškai, nors realiai tu nepakvieti jo į langų rinktinę, tu nepasikalbi po to su juo prieš paskelbdamas rezervinės rinktinės sąrašą, bet tu jį paskelbi tą rezervinės rinktinės sąrašą ir pasakai, kad dauguma su visais mes sukomunikavom, tada tu darai interviu su Kulboka. Kulbokas sako, kad niekas su manim nekalbėjo, niekas apie tą rezervinę komandą neskambino ir neklausė prieš įtraukdamas manęs į sąrašą. Tai aš nežinau, kaip tiksliai buvo su kitais, nu, bet vien Kulbokas pavyzdys parodo, kad tos komunikacijos yra trūkumas. Mano intervas įvyksta, tada paskambino Songailą, pasikalba su Kulboka ir nustemba, kad jis nenori atvaryti. Švakar žodin, dar nežinodamas ir su tavim nepasikalbėjęs, žodin, taip spėliojau, kad va taip su Kulboka yra atsitikę, kad komunikacija yra pagrindinė bėda. Taip, savo straipsnį 3x3, kur mes specialiai pliusam rašom, ten buvo klausimas, kaip aš vertinu Kulboko sprendimą. Aš lygiai taip pat ir pasakiau, aš pirmiausia atsisukčiau į tai, kaip žmonės patys elgtųsi būdami Kulboka. Su tavim kemzūra pradžioj nepasikalba, vėliau svaiščioja kažkokias tai nelogiškas replikas žurnalistam, kur, nu, paaiškinimas, kodėl tu nepakvieti Kęstutį Arnoldo Kulbokas, buvo dar absurdiškesnis negu pati nepakvietimo istorija. Tada galiausiai su tavim ir po fakto niekas net nebando užmėgsti kalbos, ir tada tu galėtum sakyti, ei, bet tas žaidėjas gal pasipūtėlis čia, už Lietuvai reikia atstovauti, o nelauk, kol tau kažkas paskambins. Bet tokia yra trenerio užduotis. Viena iš jo darbo užduočių yra bendraut, nuolat palaikyti ryšį su žaidėjais. Kitaip, nafik, tu reikalingas. Toms dviem savaitėm, ar ten tam trim dienom langų rinktinį ir ten porai treniruočių. Ne, tavo užduotis yra visus metus palaikyti ryšį. Tai jeigu tu taip palaikai ryšį su žaidėju, kad tu su juo net nepasikalbi, tu netlieki savo darbo. Tai aš čia žiūrėčiau labai stipriai į Kęstutį Kemzūrą ir aš Arnoldo Kulbokos vietoj lygiai taip pat ir turbūt reaguočiau. Jūs nedirbat savo darbo, kodėl aš jį turiu dirbti? Ir aš iš to pokalbio supratau, kad 100%, jeigu būtų komunikacija, būtų tas kalbėjimasis Kulboka atvažiuotų ir tą rezervinį rinktinį ir bandytų kabintis per, bet tiesiog jokios komunikacijos nebuvo. Jis jaučiasi tas iš jo iš vidaus nusivylimas, kai buvo čia šitoj vietoj pasielgta, kad nu, mes kalbamės, aš atvykčiau tą rinktinį, aukočiau savo vasarą, gal kažkokius kitus darbus daryčiau, vis dėlto sūnus ką tik gimęs, bet nu, tos komunikacijos nėra, tai tu faktas pagalvoji, kad nu, su manim nekalbėjo, tai aš tada geriau daugiau praleisiu vasarą su šeima. Elementarus dalykas, tiesiog reikia daugiau kalbėtis. Ir man čia vėl gali kažkas tai priekaištauti, kas čia turi, kodėl būtinai kalbėtis. Vadai nu va, pasakė, Osvaldas rašo, žiūrėk apie Kulboką, būk vyras ir rodi, kad gali žaisti. Nu, ne apie tai kalba. Jo, neva, žinai, pasakė bosai ir, žinai, visi vaikai atvažiuoja, nes vyresni dėdės jiems taip liepia atvažiuoti, įtraukia į sąrašą. Bet mes prisiminkim, kaip tai vyresni dėdės važiavo per visus Lietuvos miestus, miestelius ir kaimus, kai jiem reikėjo balsų, kai būdavo sėdama su visais prie stalo, kai būdavo dalinami pažadai, kai būdavo išlenkiama viena kita bonkelė. Ir ten buvo puiki komunikacija. Ten komunikacija jiem laimėjo rinkimus. Ir dabar, kai tu turi surinkti rinktinę, duoti šiek tiek dėmesio ir komunikacijos tiem krepšininkams, staiga nėra tos komunikacijos. Tai tiesiog nu, nepamirškim, kad čia reikia padaryti darbą ir su tai žmonėm pasikalbėti. Matom, metai iš metų yra nuvykstama į Ameriką su specialiu vizitu, o ne aplankyti mūsų didžiausias žvaigždes. Pratratinamos babkės. Kiekvienais metais yra šitas dalykas. Čia tarsi Lietuvos krepšinio kažkokie tai, nežinau, privalomas dalykas. Nuvykti į Ameriką, aplankyti visus. Bet paskambinti neišeina. Paskambinti neišeina. Kad ir nuvažiuoji pas Buzelį 15 minučių su juo pasimatai, nusifotkini su Maike ir tu jau čia atlikai didžiulį darbą. Bet į Ameriką tai reikia būtinai nuvykti, žinai. O paskambinti vienam kitam, pasiaiškinti, pasišnekėti ir po to pasišnekėjimo, po tos komunikacijos, gal net ir pat žaidėjas savo nuomonę pakeistų, ne, nusakytų, nu jo, žinai, nu čia nu, kažkas skauda, žinai, gal kažkokių įsipareigojimų, vaiko nemačiau visus metus, ne, jeigu ten Roko Gedraičio atveju gimė rugsėjį, kaip suprantu, ne tokia situacija buvo, gimė rugsėjį, visas sezonas, žinai, tu sezono metu to vaiko tikrai mažai matai, galvoju, nu, vat, vasarą paskirsi ir dabar vėl, žinai, jisai gal įstikinęs, kad, nu, vat, noriu paskirti šeimai. Bet gal ar teisingai yra likti rinktinę ir išleisti su šeima, su vaikais būti? Nu tai va, ar teisinga, žinai, jo, nežinau. Aš galvoju, man svarbu. Aš galvoju kiekvienas turi savo priežasčių ir jeigu tikrai pritrūko tos komunikacijos, jeigu tikrai taip yra, man tada keista, kad federacija nesugebėjo padaryti darbų. Gerai, Jonai, bet tu sakai, į Ameriką važiuoji, o paskambinti negali. Tu turi močiutę, kuri gyvena Barcelonai šalia Puerto Aventūros, pavyzdžiui, ne ten to akvaparko, ten atrakcionų parko. Turi močiutę Barcelonai. Įsivaizduokim. Ir turi močiutę Ringauduose, ne? Kur gyvena paprastam būtė? Nu tai aš tik tiksliai žinau, kad tu važiuosi, aplankysi tą, kur gyvena barsai ir eisi į tą akvaparką ir atrakcionų parką ir hui, tu net nepaskambinsi tą iš Ringaudų, teisingai? Jo, dėja, bet taip. Tai toks tu esi. Taip, taip, taip pat ir homki.
Į Ameriką gali nuskristi, nefigam tam kulbokai skambinėti. Ir, ne, ir čia va ir kažkas gerai pastebėjo, kad laikai nepasikeitė. Tu žaidėjų neatvažiuojančių būdavo visais laikais. Šiemet taip sukrito, kad nu, čia jų yra keturi ir jie keturi yra ryškus. Ir tarsi atrodo, kad dabar čia kažkoks pokytis. Nu tiesiog taip sukrito. Tokie metai taip supuolė, kad dviem iš jų yra dėl tiesiog savo kažkų traumų prevencijos, dėl organizmo stiprinimo, dviem yra dėl šeimininių dalykų. Jo, ir aš šiaip galvoju, kad labai sureikšminami tie dalykai. Maksvytis pasakė vakar gerai, gal neturėsim tokių garsių pavardžių, bet turėsime Alkaną komandą ir realiai prisiminant visą istoriją, pastarėjai čempionatai, kada praktiškai visi suvažiuodavo į rinktinę, užkeldavo tą papildomą spaudimą rinktinėje, kad reikia jau kažką laimėti, bet visos Lietuvos rinktinės pergalės pastarosios didžiosios buvo pasiektos tuomet, kada to spaudimo nebūdavo. 20 metais pasaulio čempionatai net nereikia priminėti, man atrodo 2003 metais buvo ilgą laiką kalbama, kad Žydrūnas Ilgauskas atvažiuos, galbūt ir Arvydas Sabonis užsibaigs rinktinėje, to nebuvo, tada kažkiek tas spaudimas nukrito, lietuviai ten su Latvijai sunkiai sužaidė, bet ten tų didelių ambicijų, kad mes turim laimėti čempionatą tikrai nebuvo. Buvo 2-3, tai aš sakau, kad viskas čia gali gautis ir gerai, kad šiek tiek to spaudimo nusimtų komanda. Sabonis, tarp kitko, mačiau fotkę, užsibaigė su Niskum pačiesu ir Kurtinaičiu prie Kauno Rotušės dabar. Afterį. Legendinė nuotrauka ir pačiesas parašo komentarą Lietuvos krepšinio labui. Ar ten kaip... Dirbam Lietuvos krepšinio labui. Blech, aš kaip matau, tas darbas man patinka labai. ten didėjai krepšinio bičiulimo. Taip. Velniškai smagus tokia parčia yra. Klausimas apie pasiruošimo rinktinės veikia, ar nemant, kad Lietuva vėl prisirinko per silpnų priešininkų pasiruošimo etapui, be Prancūzijos skambesnių valstybių nelabai yra. Žilivinas prideda, kodėl rinktinė vėl draugiškas žais su botais. Nu gerai, galim priminti, su ko žais Lietuva. Tai Liepos gale dvejos rungtynės su Jordanija, tada paskutinės Liepos rungtynės su Ukraina, tada žaidžiam su Sakartvelu, ir tada, jau rūpjūčio ketvirtą, Suomija, dvejos rungtynės su Prancūzija, vėl Suomija, tada Taivane jau lošim, priprantant prie laiko juostos, su Puerto Riku ir su Latvija. Tai aš sakyčiau, kad ta antra pasiruošimo dalis, Suomija, Prancūzija, Prancūzija, Suomija, Puerto Rikas, Latvija, na, aišku, Puerto Rikas čia jau nebe Ajuso laikai, nebe Arojo, bet Latvija, save gerbiančios komandos, bent trejos, ketverios bus normalios, nu trejos, sakykime, bus normalios rungtynės. Čia, žinai, čia jau kabinėjimas, dėl kabinėjimas, pernai tikrai buvo galima kvestionuoti tą pasirašymą. Visą laiką yra taip, kad tu pradedi nuo silpnesnių varžovų ir jie stiprėja, tu šiemet gauni du kartus prancūzus, tie patys Suomijai pernai buvo aukščiau už Lietuvą Eurobasketį, jeigu yra Markaninas, taip, Lietuva žaidė pernai su Suomija, nebuvo Markanino, bet Markaninas turėtų būti čia vasarą, tai visai kita Suomijos rinktinė ir tai nėra jau silpnas varžovas, ta pati Latvija ruošiasi savo pirmajam pasaulio čempionatui, surinks didžiausias žvaigždės šalies, tai man tas pasirašymas geras, žinant tai, kad tik tais gegužės mėnesį paaiškėjo, kuriame mieste Lietuva apskritai žais pasaulio čempionatą ir tą pasiruošimą planuoti per tokį trumpą laiką tikrai yra iššūkis. Aš irgi sakyčiau, man labai keista čia tas komentaras toksai, kad silpni priešininkai ar botai, iš vis kokia čia mintis su botais, kas yra botai? Gali būti, kad kalba apie paprastą botą kaip avalinę, arba apie tą, kur netikra, šudukai kažkokia, kitokie mažiukai. Netikri krepšininkai, netikros komandos, nes nu tikrai man tai čia labai logiškas plius. Net ir buvo skelbta, kad galimai tam tikros rungtynės bus netgi rezervinės rinktynės su tom komandom. Pirmos, dvi, trys. Nebuvo skelbta, kurios tiksliai, bet jo, tai supras, kad tos silpnesnės bus labiau rezervinės rinktynės. Tai taip žiūrint, ten viskas labai logiškai atrodo. Kas atstovauja Jordanijai dabar iš geresnių? Jordanijoje būdavo, man atrodo... Jordanas Kenstavičius? Du Veroglu, man atrodo, su kita pavardė žaisdavo. Bet vienintelis, kur darydavo po 30 F. Iš panašių į krepšininkus, ne? Dabar be du Veroglu karjerą sustabdė. Po žemės drebėjimo turi kitai, ten nežinau, kas loš. Jordanijos krepšinio rinktinė įdomo, visi licencijas turi šiaip realiai, objektyviai. Bet prieš juos žais rezervinė rinktinė, tai all good. All good, all good. Lukas Blusevičius, apie Kulboką jau pakalbėjom kažkiek, tai prašokom šitą klausimą. Edmundas Straukas, sveiki vyrai, kokiais žaidėjais pakeistumėte atsisakius važiuoti pasaulio čempionatą? Tai yra Ulanovą, Lekavičių, Gedraitį bei Grigonį. Ačiū.
Tai buvo tik trumpa ištrauka, jeigu norit pamatyti visą mūsų basketniuso ilgą 2 valandų podcastą, kur kalbėjom ir apie Kazio Maksvyčio konfliktus su žaidėjais, ir apie Šmito likimą, ir apie Mitrulongo atvykimą, ir apie keistą Alytaus Wolves komunikaciją, bei keistus, minimum keistus klubo vadovų pasiteisinimus, net apie tai, kokiu atveju bučiuosim Giedriaus Žibėno subinę 3 buvo kalbėta. Norit išgirsti viską, tapkite BN Plusais. Jau dabar.